Labas vakaras, dar kartą mėly krepšinio aistruoliai. Orlen Lietuva jums dovanoja transliaciją iš Alytaus šiandien. Alytaus Wolves savo aikštelėje priima Panevėžio 7bet Lietkabelio ekipą. Įvairiais vidurio puolėjais galinčiais papildyti komandą. Štai čia toks išpuolis. Šakyčiaus, Sinaičio vizitinė kortelė. Šakyčiaus perdavimas Maldūnui. Čia ideali proga Vyteniui Lipkevičiui. Ir dabar jau nei savo energiją užkrečiantis komandos draugus. Šakyčius, 3 taškai. Reabilituojant, liko prie Lipkevičiaus. Ir ideali kombinacija, puikus Lipkevičiaus. Ilgai reikėjo jo palaukti komandos treneriams. Čia dar vienas Lipkevičiaus perdavimas, gera komunikacija. Griciūnas prieš Deliją. Koks prasiveržimas. Koks praudė koja. Rukštavičius, yra laiko prisitaikyti, 3 taškai. Patogiai susidėlio. Agresyvus buvo Maldūnas, Stepautas bespėjo sugrįžti prie Delijos. Delija atakuoja Maldūną ir šiandien Delija su Maldūnas statytas, sukrapčia tuos 4 taškus. Veno iš Keiverį. Ir 2 taškai ūkio pranašumai. Tikrai taip. Daručka, 3. 3 taškai. Aukšto trajektorija, metimas iki šių rungtynių. Peno 3 taškus metė 41% taiklumo. 2 taškai ir pražanga. Na, šiaip labai gražu žiūrėti į Mikro Dvikovas. Delija. Neatsargus perdavimas, Maldūnas jau laukia jo. Čia Maldūno stichyje ir jo dėjimas iš viršaus. Vienas greičiausių. Pašurtino Rupštavičių Adas. Ir pataiko iš toli. Atsargus baudų. Liškevičių dabar į savo globą perėmės Liškevičius, o kamuolys štai taip pasiekė minutą. Žiūrėjo į varžovą ir labai gražiai šeimininko taka. Šakyčius bando revanšuotis ir vienas prieš vieną įveikė. Neįtikėtina. Bet po dviejų kelinių gana tvirtai, tai pirmavo. O lentos. Geras perdavimas, koks geras perdavimas. Ir kaip. Aišku, Keiveris turi ir 3 pražangas. Prastas Maldūno perdimas, jeigu prieš tai buvo genialus, dabar tragiškas. Ir Žemaitis iš viršaus. Labai retai žaisdavo ir tik krepčia. Golomanas dar kartą nužinomas kamuoliu. Ir koks galingas dėjimas iš viršaus. Metimas čia nepataikė veteranas. Peno. Jo prasiveržimas, Stefanas Peno. Rodo, jog laiko jį Peno. Nepatenkintas amerikietis Lukauskis Delijai. Prieš Deliją 2 varžovai. Geras Delijos nusimetimas Eigirdui Žukauskui. Ir prieš šį Keiveris. Beno, arčiau krepčio. Beno visą ataką su... Ir Golomanas kaip darinė. Tai vėl 6 taškai skiria komandas. Jau laiko sugrįžti į kovą dėl pergalės Wolves nebeturi. Ir galutinis rungtynių rezultatas. 80-86. Panevėžio 7 bet Lietkabelis iškovojo pergalę.